suskaičiuosiu nuo trijų iki vieno ir eisime ieškoti Alison pasąmonės. Trys, du, vienas. Nežinau, aš mačiau vaizdą taip, kaip kad jinai būtų mašinoje, ne, ir iš dangaus atsidaro kažkoks kaip portalas, kažkokia srovė, ne? Aha, tornadas kažkoks, aha. Taip, ir tiesiai, va taip, ant jos kanalo, ant jos galvos, taip, ne? Mhm. Taip kažkokia tai panikos ataka sukelia. Gerai, tai dabar dėl ko čia tie portalai atsidarnėjo? Čia kaip pastovė atsidarnėjo, čia tik vieną kartą? Ne, sakyčiau, čia pastovė jai, bet būna ir kitiems žmonėms čia ten. O čia kažkokia yra laiko juosta, tarpas, kažkoks portalas, kur pravažiuoja, nu, sumašinata. Nebūtinai sumaštam, bet būna taip kažkokiai zonose kažkaip pereina, ne visada tose pačiuose vietose būna. Jis yra judamas tas portalas, noriu pasakyti. Nu taip, ne visada atsidaro to pačiu vietoj, ne? Jis įslankė tas portalas, taip. Ne? Po erdvė. Bet būna daug, ne tai, kad tik tai vienas, būna daug tokių portalų atsidaro vienu metu. Būtent tenai toj šaly, kurie gyvena? Taip. Ar čia visoje žemėje taip egzistuoja tokie portalai? Sakyčiau, būtent ten, kur jie gyvena. Vienu žodžiu, to dabar biškį pakylas žiūri, va taip ją pačią. Ir žinai, bet tu pasididini save, o žemė visą tą žemėlapį sumažini. Tad tokį sukūrių tokių portalų didelių, va tą sukūryną, būtent tenai matai? Nu taip, ne vien tik Airija, Škotija ir Anglija. O kažkiek po portalų gamintojai yra ta dalė? Sakyčiau, demonai. Alio. Demonai. Ai, čia demonų portalai? Čia demonų portalai? Taip. O kažkiek taip įdomi, kodėl jie tokiais sukuriais dabar čia dirba? Čia kokia nauja technologija jų, ar čia senovinė technologija? Nu kaip tie tuneliai? Kai būna namuose, ne, tokie prakasti. Čia tokie pat, bet tik tai lyg, kad eitų iš viršaus, taip, ne? Mhm. Kaip kad iš karto susėdant jų kanalo, ant jų galvos čakros mentalinio kūno ir atrodo kaip koks, žinai, mikseris tiesiog, o taip. Nu taip, nu taip sukabla. Suktų, ne? Čia, žinai, taip ir galvo. Pagreitintas tos infernalinio kanalo atidarymas, žinai, maždaug toks efektas. Gali netgi nualpti. O kodėl dabar būtent Eliso? Kodėl jie persekiojo šitie portalai? Nesakyčiau, kad čia būtent jai užprogramuota, šia tiesiog atsidaro tie, o kai jinai juos pajaučia iš karto, ne, nes ne pirmą kartą tai yra gavus. Tai čia blogai, nu, o tai kaip čia dabar palapala? O kodėl jinai negali savęs apsisaugoti, jinai dabar mato? Gerai, o kai jinai praeina pro tą portalą, jinai vos sąmonės netenka. O tai kaip dabar, pavyzdžiui, ir panikos priepolis išina, į ją įlenda kas nuo salina demonas, panagrinėk, 301. Yra, kai paskakė, ir įlenda, ne? Pavyzdžiui, paimtum tik jos atveju, ne? Tai, va, tas, kai atsidaro, tas, ne? Mm-hmm. Kaip kokie kaminkrečiai, ne? Per kokį kaminą, no, tai bylystų, ne? Nu. Mm-hmm.
Ir girdėjai, kaip pasakiau? Girdėjau, kaip sakai, kaip, kamina, kaip per kaminai, kaip kaminkrečiai galvoju dabar. Tai kur ten prie sielas prisišlėja, prie kristalo prisišlėja? Prie mentalinio kūno. Nu, kiekvienam pagal jų silpnas vietas. Dabar pas Elison, kur yra tie demonai per tą portalą, kaip pakliuvo, kur jie prisišlėjo? Labiausiai tai mentalinė. Ir ką jie daro tenai? Ką jie sukelia, pavyzdžiui, panikos priepuolius ir baimės? Stiguoja jai emocijas ir mintis, o paskui, kai atsiranda ypač prie tų portalų, todėl iš jūs pagreitina tą visą tokį chaosą. Kaip koks rezonansas gaunas, ne? Kaip rezonansas gaunas, netgi susi... Ir tie, kurie viduj pasėsėdė demonai ir per tą portalą ten gaunas visą šutvę, ne? Tokia labai didelis energetinis pokytis gaunas, ne, Lina? Taip. Galvas vyksta, sukasi, blogą gali nalpti viską, ne? Nebegali sutvarkyti. Aha, gerai. Nu gerai, tai dabar parodom, jie, jinai dabar supranta, kad mes čia atėjom, jie atėjo ir nartė. Supranta. Jis žino, kad mes čia atėjom. Gerai, pakeičiam vyrą, jos irgi pasodinam vyrą, tegus sėdi. Žiūri. Taip. Nu gerai, tai tu jai parodik dabar, o kaip dabar? Nu parodik, kad jai reikia ištraukti tos visus demonus, kurie įlindo. Kiek, koks skaičius demonų įlindo būtent dabar? Trys. Trys. Nu va, jos dabar ištraukėm į priekį, pastatom trys dienas. Ar jie turi kontraktą, ar jie čia taip tiesiog nahališkai naglai? Na, naglai, lindi. Kočia. Jų ten kažkokia vieta, dėl ko būtent taip, Nordi, toji, nu, Škotija, Airija ir Anglija. Kodėl čia taip tais vietas, jie čia taip užokupavę smarkiai? Su kuo susiję? Gal nuo Egregorų. Nu gerai, tada jinai žiūrėk, jinai išmeta tuos demonus. Tu jai duok, parodi, kaip reikia jis išmesti, atsikratyti juos, gerai? Trys dvienas į juodą skylę. Per visus sluoksnius. Ar yra kažkokias vibracijas, kad būtent jai patenka šitas vat, pro tų portalų praėjimą? Na, kažkokia jinai... Ar, pavyzdžiui, psicholaukas išderintas labiau jautresnis? Jautri labai, ne? Gerai. O, pavyzdžiui, jo dabar tėvukas yra myręs, bet sako, kad tėvuko buvo irgi kažkokia panaši situacija, bet niekas neatrado lygos. Žiūrėk, čia tas pats variantas, ar ne? Taip. Lygiai tas pats. Tai palauk dabar, Alina. Gerai. Tėvukas ir mama mirė jau yra. Jos. Jie išėję į portalą pailsėti. Pažiūrėjom, ar tėvuko nėra ten šalia jos. Yra šalia, bet neprilypęs prie jos tiesiogiai, bet yra šalia. Yra šalia. Gerai, o žiūrėk, o čia negali būt, kad dar tėvukas sukelia tokias vibracijas? Gali būt, kad interferuoja, nu, jaučia jų informaciją, ne? Tai dabar yra tik tėvukas prilypęs, ar yra ir mama? Nu, neprilypęs, bet šalia jos, ar yra ir mama? Mama tai yra dar toliau, ne? Bet tėvukas arčiau, bet mama toliau kažkaip. Nu, jau seterinio lauko, ne? Bet jie vadina sabu, o žmogelį yra myrę, bet pastrygė ir neišėjo portalą, ne? Nu ką tada reikia, žiūrėk, parodyti, jei pasakom, duodam informacinių burbuliukų, duodam tėvukų ir mamų informacinius burbuliukus. Duodi daug baltos šviesos. Duodi aukštos vibracijos ir parodai aukštą portalą vibracinį ir jie turi išeiti, nes jiems čia ne vieta sėdėti prie dukros. Nes sėdint ir neišeinant į portalą, jie naudoja dukros energiją ir patys nusilps. O po mirties reikia pailsėti, tuos kūnus pailsinti dėl kitos naujos reinkarnacijos. Jie yra pastrygę. Duok jiems daug burbuliukų, mokintis, skaityti, analizuoti, nagrinėti ir tegu išeina dabar ilsėti portalą. Ar jie išeina, Alina? Taip. Atsisveikinas, dukra? Pirma, mama išeina paskutytis. Gerai. Gerai. Išsivalo tą visą, žinai, energetinį lauką, jinai nuo tėčio. Ir vat, o tai dabar vadinas, tėčiui nerado tos lygos, tai čia net ne lyga, bet čia viskas yra susijęs su tavo psichologo, ne? Taip. Mental. Jie kokia nors patologija yra užregistruota? Nu kaip, kažkaip ryšą, lyg ir su šizofrenija kažkas tokio, ne?
Ne visiškai šizofrenija, bet tokia su, kaip ir su kokia tai psichozė, ne, kažkokia tai psichologinio psichologo sutrikimo, ne. Supratau. Bet čia yra paveldima tipo genetiškai kažkas? Ne visiškai genetiškai. Ne visiškai, ne. Nu, tą algoritmą viskas, tą, jeigu yra patologija kažkokia tipo, žinai, va, ta kryptis, jei tada parodo, kaip išimti tą iš informacinio lauko, gerai? Sakyčiau labiau, ne kad genetiškai, bet jinai matė, kaip tėčių užeina, va, tokios bangos, ne? Ir neatrodo, kaip pat išjausto, ne, paskui pati ant tiek jos į tas mentalinis kūnas ir psichologas nusilpo, tiesiog atrodo, nu, kaip kad jis būtų užsiprogramavus, ne, kad nenorėčiau turėti tai, ką tėtis turi, ne. Aha. Bet taip atrodo, užsisuko, o čia demonai dar panaudojo tas emocijas ir mintis ir panaudojo. Gerai, supratau. Taip dabar jai parodė, kaip reikia viską išvalyti ir išmesti. Mhm. Gerai dabar. Dabar žiūrim, tu ją grinai skanuoji, dar kartą jos atėrini visą kūną. Kiek jinai turi energijos šiuo metu ir savo pasąmonės? Energijos 23, mhm. Pasąmonės 19. Gerai. Dabar taip, ieškom tą daliną, kas labiausiai ją nusirbinėja. Kas labiausiai ją nusirbinėja? Mhm. Kur gal kažkur laboratorija uždaryta? Kažkur jinai pastrygusi tokia, tie lūpai, ne? Lūpai, ta, kaip tie burbulai, ne? Jūs eterinį kūną išskaidyti, kokią grandinėlę padaryta. Gerai, kiek tu eterinį kūną burbulų? Aha, kiek jų yra? Koks skaičius? Čia tai erdvė labai daug apie... Nu, virš tūkstančio taip kažkaip energetiniai laukai taip išskaidyti, nes tu net nematau nei galo, nei pabaigos to ir tai. O, čia jinai pati išskaidė, ar čia kažkas, kokie interferentai pasistengė? Sakyčiau, kad interferentai išskaidė. Gerai, kas čia per dalyvai sudalyvavo, kokie čia repti ir kas čia tokia dalyvavo? Jei sukūrė tam tikrą čia erdvę. Čia panašu tie pilkiai, kur žinai, kur jie strala, jie taip tempia iš šonus, ne? Tai mažučiai tokie pilkiai. Aha. Nykštukiniai, kur nei patys strala jie negali eiti, bet iš šonų tempia tėrinius kūnus. Gerai. Mhm. Jau uždarėte erdvę ir kokią čia energiją surinkinėjo jos? Kaip jie čia išskaidė, kaip kokią čia tokia... techniką naudo? Kaip kad pereitų per kažkokią tai multiplikavimo, tai... Va, va, matai. A, mechanizmą. Mhm, mhm. Ir iš karto burbulus uždarė, kad neturėtų konekcijos vienas su kitu. Aha. Aha. Ir kaip nusirbinėja energija? Per kokį mechanizmą nusirbinėja energija, Lina? Kaip kad per pasąmonę kažkaip, ne? Atrodo, kad to pagrindinio kūno, ką jie pagavo, okay. Prieš multiplikuodami pasąmonę okay. Išimė. Okay. Ir per tą pasąmonę išgauna iš kiekvieno va, to išskaidyto kūno tam tikrą procentą energijos. Tu jie dabar rodai, jie dabar mato visą šitą, kas įvyko. Taip. Gerai. Tai tu jie pasakyti dabar, kad reikia įsakymą duoti, susigražinti atgal savo pasąmonę ir regresuojama gal visą šitą vaizdą prieš pagaunant ją ir jinai nesutinka ar neleidžia išskaidyti jos eterinio kūno į tą tūkstantį, tūkstantį dalių, 3, 2, 1. Taip. Susigražino ir išeinam šitos erdvės. Taip.
Gerai, važiuojam toliau tą daliną, žiūrim. Apžiūrėk, jie 360 iš visų pusių, ar yra kažkokios langos, ar yra kažkokie filtrai, ar yra pajungimai, ar ypatingai koncentruojamės į galvos. Taip, filtrai tai yra galvoje. Na, tai. Mentaliniam kūne, tam emociniam kūne. Aha, gerai. Aha. Šiaip tai daug pas demonus erdvėse sėdi. O kodėl čia taip jie demonai atakuoja, Lina? Nežinau, gal koks ir burtas būtų, kad kažkaip. Jie kažkas būrė, Lina? Kažkoks vienas tai yra, kažkoks burtas. Aha. Nu, destruktyviai veikiantis nėra toksai. Kaip ir pavojingas, ne, bet taip, nu, aišku, siurbintis energiją. Ir kuo toliau, tuo toliau jie kažkaip taip lik izoliuotų, lik, vat, atrodo, nerastų savęs, nerastų, ką jinai galėtų daryti, ne. Tos savirealizacijos, nu, vis tiek liūdė, ne. Nes vis tiek nesijaučia realizavus. Tokia tuščia jaučiasi. O kas jai tą burtą padarė? Čia ne tos draugas? Viena kažkuri. Draugą, ne? O dėl kokios priežasties padarė čia tą burtą? Ko čia pavydė ar kas čia, kaip čia kas yra? Šiaip tai tą burtą darė kažkaip ne kiek vien dėl pavydo, bet kažkaip. Aš nežinau, kas tai draugai užplaukė, bet kažkas nepatiko, dėl kažko susiginčiu. Ok. Ir norėjo pakirsti čia, ar ką čia? Nu taip, kaip kad pamokyti, ne, nu kažką, nu. Bet gausi taip, kad ką jinai padarė, vis dėlto šiaip tai greužiasi tą draugę, ne, nes vis galvoja apie tai, ne, ar kažką tai blogo padariau, ne, tokia sąžinė vis dėlto greužia. Bet toliau niekur nedaro. Gerai, supratau. Tai gerai, dabar išrišo Malina tą burtą, naikinam ar kažkokios tai sielos ar demonai prikabinti prie to burto, per tą burtą. Demonai. Kaip kad laikytų, ne, vat. Kaip kokiam labirintė, kaip kokiam kalėjime, ne, jinai būtų tiesiog. Nu tai vat, išrišom šitą burtą, Lina, panaikinam visą šitą energetiką. Šitą visą informacinį lauką išmetam, juodą skylę ir išmetam tos demonus ir ištraukiam ją iš to labirinto. Anuliuojam visą burto vat, energetinį poveikį jai per visas timing juostas, dimensijas ir egzistencijas. 3, 2, 1. Dabar žiūrim visokias dervas, kokonus ar dar kurin. Jeigu tik tai kur Elison yra įdėta į kištą pakavotą, į dervose, kažkur demonolose, ištraukiam gerai iš visų vietų. Yra 4 dervos. Gerai, ištraukiam. Labirintai. Na, gerai, išmetam labirintus. Aha. Ir tokie lik, bet taip labirintai padaryti, lik, kad būtent kokios tai kalno viršūnės ir taip žiūrėtų ją pačią, ne? Tokios mintis, vos ne savižudybinės mintis, ane, dar toli, bet tokios, žinai. A, jau norėtų čia parekti. Tokia beprasmybės, tokia savijūta, ne, va taip užkūrė, nors atrodo. Vis tiek dar laikantis, jinai laikosi stipriai, ne, ant mentalinio kūno, bet vis tiek taip nori link va šitos vietos. Taip, a, ne, jie nori link tos vietos ją privesti, ne, dargi jauna, žinai, taip. Maži vaikai, a, nu, tai supratau. Tai dabar, vat, visą šitą kokoną, visą šitas mintis, mentalinį užkratą, demonų mąstymą, jų vibraciją, Lina, mes viską panaikinam. 3, 2, 1. Ar nesupranta, kas čia vyksta? Nu, jin dirba, tai ką pasakai. Labai gerai, ok. Gerai, važiuojam tada toliau, Alina. Ar dar yra kažkur tai nusirbinėjimą jūsų energetiką? Energija? Išlina pilkių laboratorija. Ką ten veikia? Irgi šalmas, visokius šalmus deda, keičia skirtingus. Filtrus, ane? Na.
Ir dažnis visokius atrodo kaip chromoterapija, kaip kad būtų spalvų terapija, bet tas spalvas pakeičia vėl skirtingis dažniai. Aha, gudruolė. Kad išbalansuotų vis dėlto tai mentalinį kūną. Aha, gerai. Kad neturėtų to budrumo, tatėriniai ir dvėjiniai. Kad, supratau, gerai. Metam visus šalmus man, išmetam visus tuos filtrus, lieptam pilkiu išrankėti viską, visą savo aparatūrą, filtrus, implantus. Dažnis, nu, adatėlės, nu, bet ką, kokį mechanizmą jie tik tenai benaudotų, viską susirenka. Savo visas chromoterapijas. Toliau dar ką nors jie daro čia? Aš kaip dirba, lyg su skydliaukė. Ką ten daro? Tu skydliukės burbuliukus ištraukia, ne? Atrodo, kad greitai būtų veikianti skydliukė. Tai svorio praradimas, ne? Gerai. Ir ką dabar daro? Pas jie dublės yra skydliukės? Yra, bet filtras yra taip, kad apsunkintai dirbtų. Gerai, išmetam škrautą tokią programą. Ir liep pilkiai gražinti visus jos hormonus burbuliukus. Ir atstatyti skydliukę normalų darbą. O kaip čakra, pavyzdžiui, gerklės pasie veikia? Užspausta irgi. Gerai, dėl kokios priežasties? Kas čia uždarė tą čakrą? Nu, labai pergyvena šiaip, tai ne? Daug su vyru buvo sutarta, kad jinai bus namuose ir rūpintis namais ir vaikais, ne? Nu, kaip pasakyti, vyrai ir vaikus labai myli tikrai, bet kaip pasakyti, jai vat savęs realizacijos tu labai trūksta tos kūrybos, ne? Nu, kad ten niekur neišnaudojus to savo kūrybos ir to išsireiškimo, ne? Ir nepergyveno, ne? Taip. Ta tuštuma tokia jaučiasi, ne? Taip. Kad, nu, kad jinai kažką dar sugeba, kažką geriau, negu vien tik būti namuose ir būti su vaikais, ne? Nu, su vaikais jai patinka rūpintis ir vyru, ir namais, bet kažko norėtų, kad kažką savo taip darytų, ne? Nu, kažkokį tai darbą turėtų, arba bent jau pomėgį arba kažką tokio hobį. Hobį ar tiesiog, nu, tiesiog atitrūkti šiek tiek, ne, nuo visko ir nu, nu, dėl savęs taip nuspūbų. O kas jai trūkdo kažkaip savo hobį kažkokį atsiras, savo pasirūpinti, kažką savo susiklanuoti? Žinau, kokie blokai, va, tiesiog kaip užsiblokavus, ar ne, kaip atrodo, įėmus tą mamos vaidmenį ir šeimininkės, ane namų, taip kad atrodo daugiau tokių kaip ir projektų ar kažkokių susidomėjimų nelabai prisileidžia prie savęs, ane, arba bent jau neteina jokios idėjos. Nes tiesiog jos visą dieną va, taip ir galvoja, ką paruošti valgyti, ką sutvarkyti, ką vaikam, ko nepamiršti, apsipirkti, ne, ir va taip va, vieną dieną. Tos blokus biškai parodyk, jie tegu išsimeta, visus tuos limitus blokus, paskui pažiūrėsim, kaip taip. Čia kas seksis. Gerai, dabar tie pilkiai dar tik tai su galva dirba, ar dar kažkur tai su vidinis kokius organus? Matau, kraują nuleidinėja. A, da, neprileidžia nieko, neprileidinėja, tik nuleidžia. Tai gal į kokią, pavyzdžiui, mažą krūvystę kvepia? Nepasakyčiau, kad būtų mažą krūvystę, bet nu, vis tiek tas procesas, kad jie nuleidžia. Tas gal nuovargis, ne, labiau tas nuovargis toks išsekimas. Gerai. Nu, tai dabar irgi liepite baigti visas donorystės, sugrąžinti kortelę. Jūs tą medicininę, jinai pasiema savo pasąmonę, viską nuplėšia, bet kokius paimtimus. Ir su gimda dirba, su kiaušydėm. Nu, dabar važiuojam tenai. Kiaušinėlis ištrūkinė, taip, taip. O kai kiaušinėlis ištraukia, kas jie gaunasi? Kokie simptomai, skausmai būna, ar kas, ar kaip čia?
Ką sakyčiau, šiek tiek ir pilvo apačias maudžia ir nugarą kažkaip nugarą rodo irgi. Aha. Pusiauja. O dabar gerai. O kažkokia patologija yra užregistruota ateityje, va čia taip pastovi vis darant išminėjantos. Žinai, pirkiai, kai dirba, paskui jie tam tikras patologijas susivysto. Ar kas nors yra užregistruota? Matau, būtų ta patologija kokios tai tos stiprės patologijos, ne, bet kokios tai cistos. Okay. Bet ir tai net nematau okay. Dar po kol kas. Gerai, tada. Okay, algoritmai kažkokie yra įrašyti, ne, bet tokie. Uh-huh. Mes tos algoritmas visus. Ką tik randi, kas yra ne jos, kas jai nepriklauso, mes iš karto Alina tą informaciją iš karto išmetam. Gerai. Nu, toliau skanuojam ją. Dabar pas tos pilkis jau viskas nieko čia nebėra. Kūnų jos neišskirstyti šaldytuose, kokiuose poduose. Nu, tai važiuojam toliau, žiūrim, kiek jinai čia dabar jau susigražina savo energetikos ir pasąmonės. Ieškom, kur dar jinai yra pakavota. Kas reptas? Ką reptai veikia? Atrodo, kad tokio pozicijų kaip sulenkta, kaip lankas, ne? Pusiaujas ir vat, aukščiau pusiaujo vat, tą zoną. Slanksteliai nugaros. Jis sulenkta kaip lankas. Kaip lankas, tai. Gūli. Sėdimoj pozicijoje. Ai, sėdimo pozicijoje. Ai, ir jie naršo tą slankstelę, ne? Taip. Nuo pusiaujus viršuje, ne, aukščiau. Taip. Aha. Ir ką jie ten daro su to? Ką čia bando išgaminti? Jie tuos slankstelius rakinėja, kažkaip pakeičia. Aha. Štampuoja, ne, jie. Vis kelius išiminėjo, Alina, iš bet kaip kad štampuoja, bet kai įdeda į tą štampą, ne, kad atštampuotų, bet taip atrodo, kad tiesiog iš jos tos lankstelių išpjautų kažkokią tai labai ploną, va tokią masę, ne? Mm-hmm. O paskui stato, tai nu, ne jos, tokius sintetinius. Gerai, atstatom viską į pradinę padėtį ir neleidžiam rėpnam daugiau čia įsidirbinėti 3 dienas. Čia tik tai su tos tuburus, su tais lanksteliais daro diskais? Ar dar kažką gamina? Matau, čia yra 4 šaldytuvai. Gerai, susirankam visus. Čia reikia apvaisinimus daryti. O, ir su kuo čia gyvaisinu? Su humanoidais reptais. Tai dabar jos gimda naudoja ten užaugina vaisių ir paskui ištraukia, ar visą vaisių iki pat pabaigos užaugina? Ir ne, gimdo? Ištraukia anksčiau laiko. Ir paskui deda inkubatorius, ne? Taip. Kiek jų prigimdė tų humanoidinių būtybių per ją, per daug reinkarnacijų, kiek jų padarė čia jie? Iš visų 390. O jinai dabar visą šitą mato procesą? Mato, bet šiandien nelabai supranta, kas vyksta. Nu, tai saky, kaip kas vyksta, leistų jai prieiti su kitu to atėrinu kūnu, pažiūrėt. Saky, pažiūrėk, čia tu esi, čia tu guli. Ta prasme, jinai mato, kas vyksta, ne, va čia tas visas procesas, bet sako, nu, kaip taip įmanoma. Čia tokia hibridizacija daryti. Vau, wow, tai ką tu galvoji, kad neįmanoma? Tai jie ko tik nedaro. Tu jie dabar eina porą hipnozių visokių kitokių žmonių, vat parodyk ant planšetės, daug tų visokių kaip gimdyvės, kristalinės gaunas, va sakyk, kokių dalykų daro su mumis. Mes miegam dar. Mes pasidavę esam per daug reinkarnacijų. Mes sutikom, netgi sutikimą davėm jiems taip įsidirbinėti iš mūsų. Vat kur yra problema. Ir mes net savo vaikų irgi nemokam. Mes ant tiek į matricą įkišti, va, į tą ratelį, kaip tavo verytė sukės, mes visi sukamės. Ir mes jau net nebegalvojam apie tą, kad kaip čia ar gali iš tikrųjų egzistuoti tas eterinė, ta erdvė. Tai daug informacijos duo, kad jinai suprastų, kad čia mūsų tas va, eterinis gyvenimas, paralelinis, kaip kad būtų gyvenimas. Pranti? Bet jisai yra amžinas. Mūsų kūnai fiziniai tai numiršta, pasikeičiant tą mašiną, vėl kitas ateina į kitą įsiregeneruojam, atsireinkarnuojam. Bet eterinis kūnas niekada nemiršta. Jis amžinas. Tai jie ir darbuojasi su juo.
Tai tu va dabar mums reikia būtinai išreikšti savo valią ir pasakyti, kad tu nebesutinki. Vat būtent tu savo tos eterinės dalies paklaus, kodėl tu čia guli ir gimdai. Kodėl leidi tai savo daryti. Kodėl jinai leidžia tai daryti. Jis mato, ar jinai nemato gulėdama čia. Tai aš kai buvo vienu kažkur inkarnacijai, buvo pasirinkus kaip ir dirbtinė apvaisinimą. Nu va, ir per tą dirbtinę apvaisinimą prikabino šitą. Tai va, dabar naikinam šitą failą dirbtinio apvaisinimo, išmetam viską, jinai nebesutinka. Visus šituos hybridus, ką padarė 390 egzempliorių, sunaikinam, išmetam į juodą skylę universo, transformuojam šitą energiją, jie nereikalingi visiškai, jinai nesutinka juos laikyti ir kad jų egzistencija jinai nutraukė, nes iš jos padarė be jos sutikimo. Panaikinam šitą kortelę ir išeinam iš šitų hibridizacijos šitos laboratorijos. Jos nėra kūno išskaidyto linko. Ar nėra kūno išskaidyto? Čia tik šalituvai yra 4. Ir susirenka viską dabar. Kaip jos eterinis kūnas nu kondensinas, kaip pasakyti, storėjo. Lipdosi. Nu va, dabar tai parodyk vaizdą, kaip mes ją atradom, kaip dabar jinai atrodo, nu saky, kuris tau vaizdas labiau patinka. Aišku, hologramas. Sako, man, šitas, sako, pilnesnis. Pilnesnis, gražesnis. Vibracija aukštesnė, energijos daugiau. Tai duok, Alina, daug informacijos apie hipnozę. Kad mes esame energetiniai kūnai, multidimensionalūs kūnai, kad tai yra mūsų šitas irgi gyvenimas, tai kam žino šitas gyvenimas? Šitoje tyrinė erdvėje. Važiuojam toliau, Alina, žiūrim, ar nėra kokia mangare, kažkas su galva dirbam, ar su kažkokiu ten artificial intelligence, einam dar ieškom toliau. 3-1 informacijos pagal jos pasąmonę. Kur dar jinai yra? Kažkokia laboratorija. Kažkokia laboratorija. Sakyčiau, čia pasireptas irgi. Ką daro? Šitokia labiau matricinė. Tokia pajungta, kaip prie kompiuterio būtų. Gerai. Panašiai, kaip kad būtų tas angaras toksai su tuo debesėliu artificial ir rašomąją mašinėlę. Ok. Tai tiek, kad čia su kompiuteriu, kaip pat atrodo, ištuštintų jūs visą tą kreativitį, ne? Ir tiesiog paliktų tik tai, kas bazė reikalinga, ne? Pagrindas, tipo, aha, gerai. Ir tada tą bazę jie paskui dar papildo savom informacijom. Savom programom, ne? Programacija savo. Taip. Grina programacija, matricinė. Tokia kaip robotizacija, ne? Savęs, nu, tavo tą užspaudimas jūs savirealizacijos. Nu, va, matai, sakai, kas čia vyksta, ar tu dabar supranti, kas čia vyksta? Ar aišku tau, ką čia daro jie su tai? Nu, ne visiškai aišku, bet sako. Bet matai, nu, tai va, tu vėl išreiški savo valią, nebenori čia sėdėti, kiek jinai čia reinkarnacijų sėdi prie to. Ir tos lėtų. Bet 45. Nu, tai nutraukiam visą šitą, išmetė Lina visas tas programacijas, informacinį lauką jau, jos, vieną žodžią, jei ištrini visą informaciją, kurią įmontavo interferentai, Lina, visą jos lauką informacinį panaikini, kur buvo užprogramuota matricos dalyvių, nu, žinai, visų interferentų. Nes aš yra gal kažkokių, kurių mes nežinom, žiogai dar kokie man tada ir taip toliau, bet visų interferentų lyg vieną. 3-2-1 išmetam, išeinam tada iš šito angaro, pasiemam jos pasąmonę, viską susigražinam ir dar ieško kalina, ar dar kažkur kažką daro. Mantidas. Gerai, mantidai. Su galva, mentalinės plokštelės, labiausiai tai mentalinės plokštelės ten. Ir sukasi tas pats, kas tą patį. Programacijos, taip. Nu, tai va. Parodykite, kad čia reikėtų tas mentalinės plokštelės išmesti. Išjungti ir išmokti padaryti galvą tuščią. Gerai. Išeinam irgi pasiemos apasam, neišeinam iš čia. Pas kažkokį šliužą, driežą nėra su kažkokiam psichodėliam? Yra.
nu, va, važiuojame pas psichologą. Kažkaip sėdinti kėdėjai, va, ta kažkas leidžiama būtų liktai į vieną. Nu, va, matai. Ir tose psichodelijos, jinai kaip kad vaikščiotų, ne? Jis padarytas kaip labirintas, jinai ten vaikšto per kiekvieną, bet taip, kad būtų, žinai, net negalvotų taip, kaip pat, žinai, kaip pat būtų šimtus sutikėjina, tai. Kiek ten tų psichodelinių, tų vatų erdvių, Alina? 64. Ojojojojojojo. Jie labai čia smarkiai per psichiką kerta, ne? Psichiką mentalą. O dabar, Alina, va tas vat prieš hipnozę, tas vat sustojimas mašinai, vos nesąmonės praradimas didelis, vat, vos nepalpimas dėl to sūkurio, kad pateko į tą. Čia dėl hipnozės jie taip įvyko? Ne. Ne, čia vienu žodžiu pasakau. Ir anksčiau jie tai būdavo. Ai, ir anksčiau tai būdavo. Gerai, ta dalinukas. Nu, tai išeinam šitų visų psichodėlių, išnešam ją, išeinam iš čia ir panaikini visą psichodėlių informaciją. 3-1. Ir aišku, tą skystelina dabar visiškai išėmė ir perfiltruoji. Krauja, limfa, skystinės terpės. Dabar taip. Dabar dar paklausiu, ar yra žmonių, ar yra draugų, kolegų, ar dar kažkokių, bet kokių tai žmonių, kurie ją manipuliuoja, kaip vampyrai veikia vampirizavimas. Yra 3 iš visų. 3, ok. Bet su 2 nebesueina ir viena kažkokia dar tokia, kaip gyvatė apsiviniojasi, ne? Gerai, metam viską, 3-1, išvalom. O kaip dabar jinai negana, kad neturi, nu neturi vis tiek nei draugių, kažkaip nelabai bendrauja, bet o kodėl, pavyzdžiui, netranda gerų draugių, kažkokių geros kažkokios? Tačiau, gal tai demonų neprileidžia, ne? Ja nori taip pat skirti, ne? Kad viena savo mintys ten kunkuliuotų, virtų ir taip toliau. Nes, nu vis tiek, reikalingas kažkoks žmogus, pavyzdžiui, jeigu vyras dirba pastoviai, nu į namų šeimininkė, bet va turėt draugę, su kuria galėtų pakalbėti apie kažkokį hobį ar tą patį bendrą interesą. Va tokie moteriškai pokalbį, jie yra reikalingi, supranti, Alina? Nu tai tada pamirštų tą kasdienybę. Taip. Tai va, dabar žiūrim, kodėl jie taip kažiai taip, nu va, demonai užkirto visą šitą, ar jinai dar pati savo pasidarys kažkokių tai obstaklių. Limit. Kaip labiausiai tai demonai, bet tiesiog jos gyvenime pasitaikė tokios moteris dažniausiai, nu, tokios raganos, ne, vis kažkas apverčia viską prieš ją ir tiesiog atrodo, kad jinai kalta lieka visada. Arba pasinaudoja, arba tiesiog iškeikia paskui, ne, tiesiog. Tai čia kažkoks globalinis yra, ar kodėl čia atipėsiu? Ne, bet labiausiai demonų, čia viskas taip sudėliota, ne, tas visas žmonių ratas. Gerai, visą šitą programą jinai savo pasikeičia. Gerai, Lina, žiūrim dabar, ar visi jos organai tvarko yra, ar nėra kažkokia tai energetinė nuotėkio iš organų pačių, dubleriai ar visi yra, visų fiziologinių sistemų, va, sugražinam 3-1. Taip. Ypatingai panaikinam visus filtrus, tarp, pavyzdžiui, 2 pusrutulių smegenų, dešinio ir kairio, tarp sąmonės ir pasąmonės, tarp fizinio kūno, eterinio kūno ir visų kitų subtiliųjų kūnų, kad nebūtų nei vieno filtro tarp jokių šitų mūsų, kaip vadinamų, vat, tų svaguninių sluoksnių, gerai? Taip, yra filtrų, nors atrodo, kad laboratorijos su organais nedirba, bet taip matau. Šiek tiek kažkoks sujautrus ir šarninas, įjinksti ir kepenis, taip kažkaip lik suskausta. Čia dėl tų čakrų, ne, tas toksai išvarvėjimas, ne, taip, kad tos visos čakros varvėtų nuo pačios iki gerklės. Vienu žodžiu, visos čakros dar varva, ne? Taip. Visos tą energetiką susirgs. Toksai, kad žinai, užsukė kranelį, bet vis tiek varva. Gerai, išsirbi visą šitą demoninę, vat šitą žemą energetiką visą ir užkuri dabar gražiai iš naujo čakras 3-2-1 ir visus meridianus ir įderi kiekvieną čakrą saulės energijos ir tos baltosios kosminės bidūno energijos. Ir atstumdai visus meridianus, užkuri tiesiog ją. Viskas dabar įsijungia. Amnezijos lentos išsimeta, dubleriai subtiliųjų kūnų sugrįžta. Nu, viskas grįžta pas mergaitę, kas ją ir priklauso. 3-2-1. Nu, kaip jinai kompaktuojasi?
Čakrų susijungia, kaip ir tas užsikūrė jūs pačios kristalas į aštuntuką. Va, kaip gerai. Tokia energija tekanti, kaip kad būtų labai kraujotaka, ne? Tai tiesiog nuo viršaus iki apačios ir nuo pačios į viršų teka. Harmonija įsijungia, ne? Taip, tokios kaip dvi spalvos įsijungia, taip. Va, rūžą, o vieno apačiojo viršui, taip mels. Va, taip, tokios pastelinės spalvos. Va, kaip gerai. Taip šviečia dabar tas kristalas. Tai dabar tu parodyk, dar pažiūrėk, ar pukatukai kokie pasikavoja, nesėdė. Na, išsibarstė. Nebeiškentėjo tos energijos, nebeištvėrė, ne? Ne. Dabar tai tas čakras išvalės, tas daro, na, tai iškrito tie pukatukai išsiridena. Tai dabar jie veidrodį parodyk, prieš ir dabar, pažiūrėk, sakyt, nu, ar tau patinka šitas labiau energetinis tavo tyrimis. Taip. Va. Sako, bet kodėl aš turiu sparnus? Rimtai? Už nugaras plasnuoja, bet sakyčiau, draugėlį. A dabar į savo avatarą matą, ne? Mm. O kodėl tu turi sparnus, o tu neprisimeni, dėl ko tu turi sparnus? Purto galvą, ne. Aha, kas jai tą amnezę taip smarkiai dėjo, Lina? Dabar žiūrėk, jos pavyzdžiui kanalą. Gal to kontakto su avataru nėra. Nu va, tą vat kosmoso irgi dabar per pakaušį trenk, kad atsidarytų tą visą kosminę, žinai, telepatiją, susijungtų su taip kosmoso. Trys, du, vienas. Nu ką, iš standžio atsiemam iš lūpų, išeinam ir einam pas Zenru, gerai, Lina? Pakviečiam Zenru. Atėjo Zenru, Lina. Taip. Gerai, susijungs su Zenru, pračianėlėsim. 3, 2, 1. Labą dieną, Zenru. Jau vakaras. Oi. Susimaišiai. Tai mūsų mergaitė, Elison. Drugelis. Koks drugelis? Tai jos sparnai yra rūžavi, violetiniai. Aha. Kokia planeta čia? Panašiai kaip plazminė. Tai čia kietai tą drugelį dabar, ne, bando palaužti. Laužia ten, kur silpniausia vieta. Tai pas drugelį, va šitą panašiai kaip plazminis, apie pas juos drugelį, ką jinai ten, ką jos avataras daro ir kuo jinai išsiminėja. Kokias jinai čia, ką čia vykia su jos vat psichika ar su jos vat su mentalu. Ką, ką? Jos drugelis, avataras planetoje. Ką daro? Čia jie netoli druidų, bet jie šiek tiek žemiau negu ten tie aukštesni plazminiai okay drugeliai. Negu anai, bet jie yra transformuojantis tiesiog energijas. Toksai kaip kad būtų su sparnais susispaudžia į kokoną. Okay. Ir tiesiog surinktas va tokias žemas vibracijas tiesiog šauna į visatą kaip į kokį kaip už fejerverkas, kad atsikratyti va tų visų žemų vibracijų. O tai iš kur tos žemas vibracijas ten ateina toj planetoj? Kas čia irgi virusas atkeliavo? Taip, bando. A, bando netgi virusas, o kaip ten šaudo? Bando kristi. Bombios kas ne, ne taip supratai, mano matai strategijinga. Tai vienu žodžiu, jeigu drugelių planeta tenai yra, aš noriu sužinot, kaip atkeliauja virusas. Tai interferendai šauna. Bando tiesiog integruoti tokią. Nu, kažkokį tai mechanizmą. Kažkokią masę į planetą. O kokiu būdu jie tenai? Kuris įsiskverbė ir auga toks, kaip kokia šaknė įsiskverbė. Kaip šitie šakalai daskrenda interferentai? Kelias niekur neužtvertas. Aha, ta prasme, su savo laivai, su savo tom nu, skraidiklom priskrenda prie vat, šitų aukštų dimensijų ir bando, nu, atakuoja, va taip, va, ne, į masę tą deda, ne? Ta, nu, taip apdergia, ne, nu, vat, nenoriu sakyti negražų žodžio. Vien žodžiu, pridergia ir vat jos darbas yra pagauti šitą dergalą, ar ne, suspausti, transformuoti energiją ir šauna, katapultuoja, bum, iš planetos išmeta, taip, ne?
O kai iš planetos išmeta, kur susigeria? Jinai transformuojasi tą energiją ir susklaido kaip dulkės? Jisai pinai jį sutraukia per kristalą. Aha. Ir išmuša per galvos čakrą. Mechanizmas. Pusai liftas iššauna iš apačios į viršų. Gerai. Ir ta masė, kai jinai iššauna ir patenka į visatą, ten visos planetos, ta masė kaip ir praranda egzistenciją. Tai. Vadinasi, supratau. Vat. Transformacija įvyko ir tada dingsta vien žodžiu, negatyvas nebevykė, nes jinai jį perdirbo, pertransformavo. Eik tu savo. O, kietas transformeris, draugelis. Nu, čia fainiai, fainiai. Dabar taip, o kodėl jūs čia taip įdomi, kodėl čia toks įdomus gyvenimas, kodėl čia taip atskirta, kodėl negali savęs realizuoti, kur galėtų savęs realizuoti, kur galėtumai kažkaip save vat, atrasti tą jos realizaciją, evoliuciją, vat, kad jinai būtų laiminga. Tai mentorystė ar panašu kaip koksai. Va, matai. Kaip psichologai, kaip mediatoriai, išspręsti, kad išspręsti kitų problemas. Nu, tiesiog panaikinti tą vat, juodą energiją, ją transformuoti, paleisti. Tu įsivaizduoji, o jinai pati pas save nesugebėjo pasinaikinti tos energijos. Tai jinai yra specialistė. Supratau, Dzenru, gerai, labai ačiū tau už informaciją, mes nuskrisim dar iki šitos planetos, pažiūrėsim ten jau iš arčiau. 3, 2, 1, ačiū labai, Dzenru, iki rytojus. Alina, pasakyk, Alison pasimti jos burbuliuką, gerai? Taip. Jinai girdėjo tą visą informaciją, matė. Nu, girdėjo. Akytės. Išsprogusios. Kaip gėlytės, ne? Tai dabar važiuojam, teletransportuojamės. Teletransportaciją vykdomi jos planetą, 3, 2, 1. Mhm. Nu ir žiūrim, kur jos avataras, ką daro. Grinai ją sujungs avataro ir rodi, ką veikia avataras. Nu čia tokie dideli žmogaus dydžio avatarai, ne, tie drugeliai. Atrodo, lyg ir būtų žmogaus kūnas, ne. Ok. Tokie dideli sparnai labai. Gerai. Tu gali identifikuoti tą masę, kaip, pavyzdžiui, jinai surinka tą masę negatyvę ir kaip jinai ten suspaudžia. Jeigu jie įspaudžia kažkaip tą planetą, tą burbą, kaip kad būtų atmosfera, į tą jų atmosferą planetos okay. Įspaudžia. Tokia kaip kokia pupa, ne? Tiesiog tą juodą pupą va, taip įgrėžia va, taip į tą skylę ir laukia, kol jie va, taip va, pradės va, pulsuoti va, tą visą juodą, ne? Jis atrodo, lyg atranda tą juodumą kažkaip jinai. Ta virusą. Lik paimtų sugertų su tuo savo kristalu, ne, ir va tiesiog jį ištrauktų tam, kad neapkristų su kitų sienų ir tiesiog va jį vat, perdirba ir tiesiog išspjauna kaip kokį juodą anglį į atmosferą. Va, matai. Jinai mato viską, kas čia vyksta. Mato, bet čia jis sako, viskas fantastika, mistika. Gerai, kodėl dabar man nieko neprisimė, kas ištrinė visą atmintį, Alina? Kur yra problema su tą atmintį? Sakau, aš negalvau, kad čia taip viskas egzistuoja, aš maniau, kad čia tik pasakos. Vat, pasakos tavo, tai kokios pasakos dabar? Neegzistuoja, kodėl nemanai, kad egzistuoja? Galvoji, kad tik matrica egzistuoja? Galvoji, kad tik namas? Vat, parduotuvė, supermarketas? Mašina, daiktas, kėdė, stalas. Viskas, kas matoma akimis. Tai. Bet netoma akimis. Netoma akimis. Kas jai uždarė, Lina, jūs atėrinę, sakys, ir jos? Nu, jos visas kanalas buvo uždarytas. Viskas uždaryta, vopšė. Vienu žodžiu, visiškai amnezė padaryta, ne? Taip. Kaip kad net nematytų, kas egzistuoja aukščiau, ne? Bet jinai neatmeta šitos informacijos dabar. Ne, neatmeta informacijos, bet taip atrodo, kaip čia iš pasakos. Nu, fantastikos filmas. Nu, taip. Fantazinu. Tu jai daug dabar daug burbuliukų ir parodi, kokių būtybių būna. Parodi, kokių kitokių draugelių būna. Ir tų draugelių, ir druidų, ir elfų, ir fėjų, vat su sparniukais. Ir sirius. Vat mes irgi savo avatarus pasirodom.
Ir krištolinės, ir indigo, ir vaivorkštiniai. Nu, ir nu, visko, visko, ko tik nėra. Visa fauna, pažiūrėk. Tai sako, panašu iš knygų, kurias skaito mano dukra. Va, matai. Va, matai. Kaip čia gaunasi. Tai va, dabar visą šitą amnezę, Lina, kurie įvyko, kai jinai išėjo iš planetos, iš šaltinio, visą tą amnezę jie sugražinam atgal, visą informaciją integruoja po truputį, kad jie taip integruotųsi pasąmonė ir pasąmonė plečiasi. Ir jinai vis per dirba, per didžestina, žinai, tą visą naują informaciją, visą. Ir pradeda kurti, ir pradeda būdintis, ir pradeda evoliuciją. Nu, tai visiškai pamiršo viską, ne? Amnezė totali, atjungta. Nu, taip. Nu, kosmos. Bet neatmeta tos visos informacijos. Gerai, labai viskas nauja. Padirbėti dabar, reikės dirbti, pasidomėti, pažiūrėti, atverti visus. Tai turėsi kažko užsimti. Turėsi kažką pastudijuoti, pažiūrėti. Nu va, dabar jinai susijungia. Sakau, tai kad apie tai net ir knygų nėra. Žinau, kad nėra. Va čia ir problema yra, matai. Nes niekas ir nepasako, nes niekas ir nenori, kad žinotum. Nes jeigu žinotum, tu pradėsi naudoti savo galias. O tu matai, kaip tu gali pertransformuoti negatyvę energiją. Ir šaukti. Sako, net padys kuteno. Energija neaišku. Gerai dabar. Gerai, pasikeičia jos Alina žinutėm. Vėl susijungia su savo avataru, padėkojam avataru už visą informaciją. Taip, taip trypčiau, šitas... lyg norėtų šokti, ne? Taip. Nu va, kaip gerai. Sausinai neturėjo ne? Tokio jausmo, sako, šiaip tai šokti nemėgstu, bet... Ai, va, matai, šokti nemėgstu. Gal gėdėsiu šokti, ne? Va, matai, šokti nemėgstu. Sako, čia viskas laisva. Va, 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 matai, laisvė iš narvelio išėjai, ar ne? O tu kokiam narvelį sėdėjai? Tu demonais, laboratorijose, labirintuose, tu matai, kokia ten žema energija, va čia, kur mes esam, prie žemės gaublio, matai, kas dedasi, kokiuose mes sėdim, uždaryti. Va, ir sakai, būtent čia laisvė yra. Tai va, kuo daugiau tokios laisvės, kuo daugiau tokios gražios energijos. Ir kuo daugiau ir energijos, ir džiaugsmo, ir vieno žodžio, tu kurk, tu esi kurėja, kurk savo gražų gyvenimą, mokink savo vaikučius, užaugink vaikučius, būk gera mama, gera žmona, gera šeimininkė ir vat, tegu atsiveria tavo tas bamba, žinai, kur yra bamba, ir parūtų visą šitą kūrybinę čakrą. Duok daug informacijos burbuliukų, Alina, jinai nu, mergaitė dabar kaip iš medžio išdirba, supranti? Jei čia bus biški permainų daug. Gerai, važiuojam iš tos jos planetos, dabar grįžtam. Dimensionalinė harmonika, panaikinam dar bet kokias kliūtis energetinės, bet kokius socialinius tinklus, limitus, kas jai tą stagnaciją. Stagnaciją, kas jai tą laiko sukelia. Visokius burtų, liekanas, dar kažką, tai psichodėlės, visokias patologijas, kas, va, pavyzdžiui, susijęs su, žinai, su psichologu. Psichologas sutvarko Malina, nuima tą trojanos virusą, visus virusus ištraukiam. Taip. Gerai. Nu, ar jinai jaučiasi dabar geriau? Biškai, aišku, bus. Jeigu jaučiuosi visai kitas žmogus. Nu, va, kaip faina. Alina, gerai, nukabinam nuo bet kokių egregorų, nuo matricos, nuo matricinių visokių ten pajungimų, žinai, robotizacijų. Ir tada jei sujungiam konkurežinę liauką su trečia akimi, su širdim, į širdį įsideda daug meilės, mergaitė, prisideda. Jis instaliuoja savo DNR, kosminį. Dabar pakviečiam vyrą, vaikučius, visi per mesmalytę praeina ir einam į džekūdzį. Einam į džekūdzį. Atidarom dar va tą galimybių ir idėjų kelią. Gerai, kelia, atsidaro visą galimybių ir idėjų kelią. Finansus sutvarkom, finansinę matricą, Lina.
Tokį savarankiškumą, kad jinai kažkur kažkom pradėtų domėtis, kažkur pasireikštų, kažką tai va, kad kūrybinė čakra užsikurtų, tas įsižeminimas dabar įvyktų. Naujų idėjų, naujų galimybių, naujų pažinčių, gerų pažinčių, aukštos vibracijos pažinčių. Taip. Kad jos evoliucija nebūtų užsistagnavus, mergaitės. Uh-huh. Daug burbuliukų idėjų. Nu ir eina visi neriai į džekuzį, maudosi į krioklį, į tą šaltinį Milky Way, žinai, su dulkėm, tom visom mūsų žvaigždžių dulkėm. Nu ir dabar paklaus, ką jinai nori savo pati pasakyti, jos pasąmonė. Sako, jeigu nebūtų vyras, sako, tai aš dar būčiau mėgojus kaip. Kaip Cinderella ant pelinų. Va, matai. Tai vyras šaunuolis, vyras prabūdęs, vyras būdinasi, vyras kreipiasi mūsų, ne? Tai, nes vyras jaučia kiekvieną prisijungimą, ne? Mm-hmm. Vis dėlto taip užuominom, taip užsiminai, bet jie atrodo kaip, kad čia fantastika. Pastukų, tai... fantazinį. Fantazijos būrelis čia pas mus, ne, bet vadėje čia yra tikrovė, tikra tikrovė, nuo šitos tikrovės viskas ir atsiliepia, atvibruoja čia vat, mūsų fiziniai erdvėjai. Daug informacijos duok, Alina, kad jie, žinai, tą informaciją pasidarytų primtina ir suvibruotų su jos pasąmonė. Visas filtrus. Taip. Gerai tada. Nu ką? Nu ir ką jis nori savo dar pasakyti, kokį palinkėti, ką nori save išsidėti, kuri nori save atrasti, ieškoti. Sako, norėčiau kažkaip save realizuoti, atrasti kažkokį tai nors ir nepilno etato, kažkokį tai užsiėmimą. Nu va, taip. Nu, atrasinai. Alina, jie daug galimybių padarom. Atsidaro jai nauji keliai. Tas visą, žinai, nes demonai, ypatingai, kai demonai labai vat, uždaro namuose. Tada uždaro namuose, vieną izoliuoja nuo visko, kad jinai nesiplėstų, nesidomintų, neevolucionuotų, nebendrautų, nesupranti. Kai tu bendrauji su žmonėm, kai tai tavo irgi ta pasaulyje plėšės, nes informacinis laukas keičiasi. Mhm. Tai daug burbuliukų duodam, daug draugų pakviečiam visokių kosminių būtybių, jeigu jis pasižiūri, vat, pasikeičia informacijom, pažiūri, kaip kiti dirba, darbuojasi, nu ir geros kloties, mergaitė tau, geros kloties. Ar jinai patenkinta? Taip. Labai patenkinta. Nu ir tegu šoka, skraido kaip drugelis, tegu būna laiminga. Dabar energija, Alina, kaip susigražinam gerą energiją? Mhm. Pilnumai? Taip, matau, kad susigražinta pilnumoji energija. Mhm. Eterinis kūnas visi. Tik liekanas, va, dar uždarom. Čia aš matau, jos laukia tokios, kaip va, būtų šiukšlinas, taip žinai, taip sušluotas į vieną kampą. Tai va, šitą šiukšliną susirbė, Malina. Ir dabar jai parodik, dar daug informacijos duok, kaip apsaugas pasidaryti. Ar jin dabar, pavyzdžiui, važiuodama per tokius tos tunelius ir kur tie suktukai yra dabar, tie, žinai, tos visus suktukus, Alina, taip šluojam nuo Škotijos, nuo Airijos, nuo Anglijos, tos visus demoninius. Pakviesk šviesos karius, tegu biškai prašluoja susirblis energetiniais 3D1. Taip. Išmeta visus portalus namuose, irgi pasie, irgi visus portalus uždarom ir išmetam, kad jokios negatyvios energijos nebūtų namuose. Mhm. Taip. Nu, labai gerai. Nu, tai ką, Elison, tau daug geros kloties, atrasti save, žengti link evoliucijos, nebijoti, būti drąsiai ir eksperimentuoti. Tai va, atsidaro daug naujų kelių jai. Ar jin dabar linksma? Taip, sako, senai mačiau tokią iš tikrųjų laimingą, o ne taip, kad sudirbtina šypsena, nes reikia. Nu, neparodyti tai savo vidinės tos emocinės būklės. Nu va, kaip gerai. Nu va, šaunuolė mergaitė. Vyras patenkintas, matydamas žmoną. Taip, sako, pagaliau. Pagaliau, žinai, iš ant vienos tygos, ne? Taip. Iš kokono išlindo mano gražuolė, ne? Ir taip graži, ir čia va, tėriškai dar gražesnė, ne?
Nu, va, kaip gerai, nu, va. Nu, tai laimingo jums gražus gyvenimo. Suderink jų abiejų aštuntuką, abiejų širdis suderink, abiejų tas vibracijas, seksualinė energija, visą egregorą šeimos alina, bet kokius juodulius, kurie bando sirpti, čia yra nuostabi pora, nuostabi graži šeima, mes linkim jiems gerovės, sveikatos, džiaugsmo ir tikrai gražių, gražių akimirkų. Labai graži šeima. Nu. Nu, faina, faina. Visi laimingi patenkite, ne, Lina? Taip. Nu, mes irgi patenkitos. Ačiū, Lina, tau už nuostabę hipnozę ir telepatiją. Ačiū. Ir ačiū, aišku, klientam, kad kreipėtės.